zaman için üzgünüm, mutlu yılların için. Aşkımız lekesiz olmalıydı, şüphesiz olmalıydı. Affedemem ben böyleyim. Birlikte yapalım mı? İster vur, ister okşa, ister tut, ister... Ir kaip žadėjau, einam atrodysiu kambarį. Matot, čia dega žalia spalva, vadinasi, galima ateiti valytojai. Čia degtų raudona spalva, vadinasi, negalima, mes miegam. Va, atsidaro duris. Čia toks mini kavinė. Balta kava, juoda kava, arbata, arbatinis vanduo ir mini baras. Mini bare yra vanduo, mūsų saldainiai, Coca-Cola ir alus. Rašo, kad tik vieną kartą per atvykimą papildo šaldytuvą alumi, bet mums vakar papildė, o ir čia gazuotas. Šiandien dar nepildė. Ir einam toliau. Aišku, seifas. Uždarom čia, nes tokia betvarkė. Veidrodis. Ir, atsiprašau už tokią netvarką, bet kai atvažiavom, nebuvo sveikatos, kaip sakant, jėgų filmuoti, nes ilgas skrydis ir mažai miego buvo. Ir mes palikom $1 šiandien ryt ir va kaip sutvarkė mūsų kambarį. Gulbių nepridarė, bet tokias vėduoklės nupiešė. Ir ten kondicionierius, kondicionierių gali nusireguliuoti pats temperatūrą. Čia yra vonios langas. Iš toliau jūs matysit. Aišku, televizorius. Šitas dega vakare, jeigu nori. Va, ir kaip matosi vonios langas. Ir einam dabar į lauką, į balkoną. Duris visada turi taip uždarytos būti, jeigu tu atidarysi, nevyks kondicionierius. Žodžiu, oro nepašaldysi. Čia džiovykla, čia balkonas. Ir iš balkono mes matom tokį vaizdą. Šiandien labai karšta diena, turbūt karščiausia, iš kiek mes buvom dienų. O čia yra family room. Family balkonas, tai jau gultai ir didesnis balkonas, jau kaip terasa. Einam į tualetą. Kriauklė. Nėra labai jau didelis. Papildomo tualetinio popieriaus, rankšluosčiai. Telefoną susisiekti su registratūra, jeigu tau nėra sveikatos, imkim kažkas to blogai jauties. Ir čia va yra pušis. Ir kaip pašyla, vonia vakare kvepia medžių. Čia ne pušis. O kas? Čia gal Maubelis, žodžiu, nežinau, bet kvepia mišku. Ir va dušas koks. Ir vėl šniurelis, jeigu kas, įsikviesti pagalbą. Tiek. Atsigausim nuo karščio ir eisim valgyti pietų. Čia lobby, kur galima atsisėsti išgerti alkoholį arba kavos, arbatos. Mes atėjom gerti turkiškos kavos. Ir po to, kai atvažiuoju, čia va pagrindinė duris, pro kurias mes ir įėjom. Ir atvažiuoju, va kokie skanumynai tavęs laukia. Sultys labai saldžios. Sausainiai. Ir pakabukai nuo blogos akies, kad nenužiūrėtų. Susėdam, kur yra patogu ir gersim turkišką kavą. Gal čia. Ir va, turkiška kava. Mažiukas padelis, jeigu palygint su Juranda padeliu. Va. Ir čia aš 7 ryto, ne gal jau 8, nes ruošiamės į kelionę.
Ir ką dar noriu pasakyti, kad yra stebuklingas žodelis Turkijai. Sau tai reiškia dėkingumą, tik mes dar nesiaiškinom, kas tai per žodis. Nes yra ir kitų žodžių teşekkürler, kuris irgi sako ačiū, bet sau, jeigu pasakysi turkui, visada gausi šypseną atgal. Turi lyrą? Günaydın. Günaydın. Keliaujam kartu su manimi į turą su laivu. Mes tik trysia ir 2 kapitonai. Taip atrodo valtis, kurios plukdo turistus į turus. Visokių yra ir vėžliukų pažiūrėti, ir pasimaudyti tarp uolų. Čia va nardymas laivas. Pasirodo, į valtį ar į laivą reikia lipti basomis, o mes įbėgom su sportbačiais. Negerai, negerai. Atplaukėm į paslėptą paplūdimį. Ką prigėriu būčiau. Eik tu savo, išliptum į kelią. Nelengva lipti. Žiūrė viskas vietoj? Ne, vandenys iškrito. O tik mes ir jūra, ir daugiau nieko. Yarışalım biraz daha gel. Lava yerdin Ezgi. Arıçan burayı takar da. Nu, labai faina. Şuraya ileri at. Biraz daha gelebiliyorsan gel. Ya nereye vurduruyor? Gelsene sen koskoca aracı olarak. Gelebiliyor mu da? Tamam. Atlıyor. O jas. Eisim vėl maudytis, meta inkarą, nardo be akinių, sūrus vanduo. O kaip? Gerai, Negyvenamai saloj. labai gerai. Valgyt nori. Kažkai jie turės tiek maisto, kiek aš suvalgau. Abejoju. Bet šiaip čia pritaikyta 16 žmonių valtis, tai turėtų 16 žmonių maisto būti. Kas labiausiai čia patinka? Čia tai valgyti? Ne, nu čia va, dabar va, to kelionė, ne? Vanduo skaidrus. Vanduo skaidrus gal. Šok pažiūrėti. Laipsnis. Va, ką mes valgysim. Niam, niam, niam. Didelė vėja, mes negalim plaukti prie kai kurių krantų. Aptaškė, kad nežinau, ar mes dar priplauksim, gal jau mus plukdys į krantą ir mes eisim savo reikalais. Visi piratai, matot.
nuleido mumis valtis visai kitur, ne ten, kur mes įlipom. Mes įlipom Marmarį, o mūsų išleido iš Melerė ir iki viešbučio, man atrodo, Čia arčiau. 2 kilometrai. Taksi nėra, nes per trumpas atstumas mes einam pėstute. Dabar yra 5 valandos ir gal 30 daugiau laipsnių šilumos. Tai mes pirmą kartą išėjom iš komforto zonos, nes tikrai čia vyko viskas labai gerai ir gražiai, be jokių trukdžių. O dabar pažiūrėkit, kaip aš atrodo. Išgeriam airano stiklinę. Čia suknelė tokia ir stiklinė airano ir buteliuką šalto vandens ir einam toliau. Kaip nors. Kilometras dar liko. Jei būtų dabar kaukių naktis, tai yra Helovino naktis, tai šitas video kaip tik tiktų. Šiandien dar ta pati diena, kada mes grįžom iš pasiplaukiojimo. Aš taip nusikaliau, taip išsiurbė energija, tas plaukimas, tas vėjas, tos bangos, supimas, pykinimas, po to, kai sustoji, šoki į vandenį, plaukioji, atgal į valtį ir vėl plaukiai, ir vėl sustoji, ir vėl plaukioji. Dabar yra 9 valandos ir man jau kaip ir atostogų užtektų, aš jau galėčiau rytoj važiuoti namo, bet dar liko 2 dienos. Labas rytas, dar kartą iš Turkijos, kaip įdegus. Dabar 6 ryto, su Irandu išėjom užsiimt gultų ir vaikštam palei pakrantę. Sakyčiau, nėra labai net karšta, gal kokia 24, ar ne? Žiogai groja, ne žiogai, cikada. Diena šiltojoje Turkijoje. Važiavom su taksi, kuris visą kelią kalbėjo su savo panelė. Turkija nėra jokių saugumo reguliavimų. Gali važiuoti be diržų ir kalbėti telefonu. Jis ir važiavo be diržų, mes važiavom su. Ir dabar atėjom pažiūrėti fontanų, bet pirmiausia parodysiu Turkijos tėvą, turkai taip vadina, Ataturką, kuris buvo pirmasis turkų prezidentas. Tai va, pagarba jam. Ir dabar mes keliaujam į fontanus. Tai kur einam, kur fontanai? Einam. Einam per perėją. Nes čia visi eina, važiuokit gatvė, susto taksi ir nieko va. Šiandien truputį parodysiu. Azijos, tai yra Turkijos. Atsargiai, atsargiai. Duok jam į ranką. Dviratis atsargiai. Turbūt jums nelabai gerai ir matosi tamsoj. Tokia jau prietema nėra visai naktis. Bankomatas mums reikia nusimti lirų, nes važiuosim oro uostą ir mokėsim liram. Mums reikia nusimti lirų. Marmarilės Turkijoje ir dainuoja Mikutavičius 3 milijonus. Paskutinis mūsų rytas, ne paskutinis, prieš paskutinis mūsų rytas iš Melerė, geriam turkišką kavą. Visą laiką paimdavom turkišką kavą, jie tokiuose mažuose padeliuose, aš jums vėliau parodysiu, ir paimdavau šaukštelį ir išmaišydavau cukrų. Nes turkišką kavą, aš manau, reikia gerti cukrų dėl jos kartumo ir stiprumo. Ir šiandien tik tais moteris, kuri virė tą kavą, pasakė, kad nereikia maišytos kavos. Apsirengiam, liūdna, nes jau paskutinė vakarienė šitam viešbutį. Ne paskutinė vakarienė, bet šitam viešbutį paskutinė. Gera buvo. Bet atostogos negali tęstis visą laiką. Ką sakei? Gera buvo čipolinis. Ai, gera buvo čipolinis su tavim. Keliauja.
Aš su suknelė iš Turkijos už 17 eurų, man atrodo. Iš Koton parduotuvės. Nu, einam. Aš keliauju, einu pasiburkščiu su kvepalais. Ir uždaryk, nes kai grįšim būsim karšti ir reikės atsigaivinti. Va ką naudoju. Čia labai reikia dabar kondicionierius girdėti. Ne kondicionierius, bet tas, kur traukia vėją. Jokio makijažo, nieko. Ar tavo Jurandai jau įdėjau? Ne. Tu irgi, Jurandai, pasikvėpink. Vyras turi kvėpėti. Tikras vyras turi kvėpėti, truputį prakaito ir cigarečių kvapą. O kaip turi tikras vyras kvėpėti. Mūsų stalas. Burgerį šį kartą. Kaip sakant, paskutinės vakarienės. Vilgemas pirmą kartą šią savaitę valgo burgerį. Salotas mano, alus mano, sultis mano ir šita lėkštė mano. Kaip gaila išvažiuoti. Namie tai reikės pačiai viską daryti. Žodžiu, Jurandai reikia toliau dirbti, kad taip galėtumėm gyventi visą laiką, ne tik savaitę. Jo, dabar tik po metų, vėl savaitę tik atostogausi. Nu, mažiau kviežių valgysi. Günaydın. Praėjom visą security, viską sėdim, laukiam, kada paskelbs mūsų skrydį. Jau prie savo vartų. Viskas labai paprasta, viskas labai be streso, buvo visus vartus praėjom, security apsaugos vartus be problemų. Labai lengvai. Taip neperinam Anglijai niekada ir niekada Lietuvoje. Tos dvi šalys, kurios suteikia daug streso. Ir kas dar? Valgom. Ką pasiėmėm iš viešbučio, taip atvirai su lėkšte ir nusinešėm į savo kambarį. Ten tie darbuotojai su pirštais mus parodė, bet nieko nesakė. Būtumėm sakę, kad mums reikia kelionėje valgyti, nes įpratom, skrandžius ištampėm. Įsidėjom dar ir vaisių, turim kriaušę, bolių. Mes jau nebetoli Airijos, skrendam jau 4,5 valandas. Namo ir valgyti ir skrandžius ištampėm ir norim valgyti. Buvom įsidėję iš viešbučio kriaušių, jau sakiau. Ir dabar lietuvę nusipirkom pavalgyti ir galvojom tik nusileisim prie viešbučio, kur mes palikom mašiną stovėt. Yra pizza, Papa John's. Eisim ten valgyti pizzas. O Airijoje lietus. Toks jau rudeninis oras iš tikrųjų. Ir ką mes dabar darom? Važiuojam pas Lenkus į... Kur važiuojam? Prie jūros, žodžiu, Lenkai vėl kempina, poilsiauja, kaip čia pasakyti. Trečią dieną gerai, kad mes buvom išvažiavę, tai būtumėm ir mes važiavę, ne? Nu, jau geriau, kur karšta pabūtų. Ir ką noriu pasakyti, kad mes tokia kaip iš medžių iškritę po atostogų. Šiandien tokia diena sunkiai. Noris tik gulėti ir miegoti. Gal dėl to, kad lietus toks pasikeitimas vėl. Temperatūrų, oro slėgio. Tai va, o jums irgi būna, kad grįžtat iš atostogų ir norit vėl kur nors važiuoti kitas atostogas. Mes jau pradėjom planuoti kitų metų atostogas, bet tai visada būna, nukrypstam po to nuo plano jau, kai reikia tikrai planuoti kitų metų atostogas. Dabar norėtumėm su jachta kur nors plaukti, bet kad brangiai išeina. Žodžiu, kitiems metams planuojam Italiją. Žiūrėsim, kiek nukrypsim nuo plano. Va, čia koks vandenynas, mes visai kitoj vietoj negu būdavom visada. Ir dabar bandom surasti raktus, nes Lenkas pametė nuo savo autobusiuko raktus, o šiandien, kadangi nedarbo diena, tai negali nieks atvažiuoti ir atrakinti. Atrakinimas kainuoja, žodžiu, kad atrakintų ir užsivažiuotų mašina, kainuoja 300 eurų. Tai mes bandom paieškoti, gal rasim. Va, koks gražuolis, kokios spalvos gražios, reikia nuotrauką padaryti.
Mes atvažiavom, kur anksčiau gyvenom. Tai gyvenom. Tai čia buvo antra mūsų vieta, ne tas konkrečiai apartmentas, bet kitoj pusėj. Bet va dabar pamačiau tuos medžius užaugusius, tujas ir kaip mes gyvenom, aš pro langą matydavau, kaip vaikai žaidžia futbolą. Ir aišku, vaikų juoką, ten triukšmą, tai patikdavo. O dabar nieko jau nebesimato, tai mes čia gyvenom turbūt, kaip pasakyti dabar, prieš 10 metų jo. Tai va. Tada buvo nauji namai, buvo labai geri, o dabar va tokie aptriušę truputį. Aišku, jos tik nudažyti, nes būtai patys labai geri, su grindiniu šildymu ir su naktiniu tarifu, kuris nėra labai brangus. O mes gyvename, va, kur stovi ta mėlyna mašina, o ten. Kaip sakant, pirmas būtas, 3 miegamųjų ir 3 vonių. Tai tokia nostalgija, pravažiavom Vilhelmo pradinę mokyklą. Čia eidavom pėstutės su Vilhelmu, nors jau gal turėjau mašiną, aš neprisimenu. Man atrodo, kai jau turėjau mašiną tokią seną, Nissaną Micra, 97 metų tas mažytės mašinytės, turbūt turėjau gal ją metus ir po to kitą Nissan Micra. Va, tokia juoda, tik mano buvo 3 metų, čia 4 ir mano buvo geltonos spalvos. Tokia faina mašinytė, su kuria galėdai prisiparkuoti visur ir bet kada. Ir su Jurandu kalbamės, kad galvojam, ar Vilhelmui bus nostalgija mokyklai, nes jis ten jie ėjo gal 6-8 metus. Ir sakau, žinai, man atrodo, kad bus nostalgija mums didesnė negu jam. Dabar žiūri mane, ką aš čia darau, kad filmuoju. Tai va, tai atsisveikinu ir prisijungsiu, man atrodo, kitą dieną. Aš visa tokia natūrali. Labas vėl, mano internetinė šeima. Nenoriu daug pliurpti, nes jau yra tos medžiagos, kad nesigautų ilgas video ir aš dabar žiūriu, kiek visko prikrauta. Bandysiu aptvarkyti ir nufilmuoti video, ką nusipirkau Turkijoje. Nieko daug, bet gal bus įdomu ir gal gausit minčių, ką nusipirkti iš Turkijos. Ir ką aš dabar darau? Dabar darau su prisiminimais apie Turkiją, apie maistą. Išviriau barščius, tokius kitokius truputį, aišku, neturkiškus. Su Turkija nieko bendro, bet norės kokios tai sriubos. Ir kepu turkišką bete, kažkaip tai nežinau, panašiai kaip pica, su faršu. Melinė tešla, sudėjau faršą, tokį silpnai papreskaniavau ir gerai padruskinau. Ir užlinkiu va taip va kampus. Pamatysit jau iškepusi. Ir pabarstysiu tokiais turkiškais aštrokais pipirais. Jų nereikia daug, kad neperaštrint. Paplojam. Oi, kampas gavas. Nežinau, kas šiandien gausis. Gausis kas nors va. Pipiriukai, Ir dabar žiūrim, kokią sriubą čia aš turiu. Karštą kaip. Va. Išviriau vištienos sultinį, pupelės šparaginės, po to pupelės paprastos, svogūnas, bulvės. Čia gavos jau ne sriuba, o troškinys koktai. Druskos įdėjau citrinos rūgšties, galvoju gal citrinai spaustą, įdėjau citrinos rūgšties. Tai va, bus sriuba su šitom turkiškom picom. Man iškilo tokia dilema, kieme dirba jau meistrai, kloja plyteles, lenkai. Vienas lenkas, turbūt jo tėtis iš Lenkijos atvažiavęs į svečius, padeda sūnui. Iš kur supratau, kad tėtis, kad iš Lenkijos, kad kalbina airis, o jisai rankom. Taip nesuprantu. Tai nežinau, ar jiems išnešti lauką, nes laukia gražus oras, laukiant prie stalo pavalgytų. Ar pakviesti vidų, ar nieko nedaryti. Nežinau. Šiaip tai meistrus valgydinam. Man kažkaip norisi visus pamaitinti. Kai aš pati mėgėja pavalgyti, aš priaugau 5 kilogramus nuo Lietuvos. Lietuvoje valgiau daug. Ir Turkijai turbūt 4 kilogramus pavariau. Tai vat.
iš širdies, kai sakant, paaugo. Nu, nieko, nukris tas svoris. Kaip Jurga ir rašė, kad atostogose reikia savo leisti viską. A ne, tai va. Gerai atsijungiu ir galvosiu, ar pakviesti meistrus, ar nepakviesti. Ir vėl, šiandien jau trečiadienis ir mes su Vilgėmi vaikštinėjom po parduotuvės ir perkam viską jam mokyklai. Vakar nupirkau kuprinę, šiandien nupirkom kelnes su pasimatavimu. Ir galvoju irgi, bet jau kitą savaitę nukelsiu, kiek išleidžiam mokyklai pinigų. Nes ne viską dar turiu, Megztinį reikia važiuoti visai kitą miestelį, nes čia nėra apvalaus kaklo, o čia yra su trikampiu kaklu, tokiu VV ir netinka mokyklai, negalima. Negalima sportbačių, nes sportbačių batų mokyklinių su baltu padu turi būti juodas. Ko dar negalima. Nu, žodžiu, daug ko negalima ir negalima naudotis mobiliais telefonais. Aišku, vaikai kai kurie naudojas, bet jais negalima naudotis, kas man patinka. Gerai, baigiu. Manau, dar prisijungsiu atsisveikint, nes dabar eisim per pėsčiųjų perėją. Sustoja, praleidžia ir tas sustoja, praleidžia. Padėkojam ir einam toliau. Tad jeigu bus dar ką parodyti, nes dabar einam sportbačius pirkti, pigesnius, nepirksim brangesnių, nes nesąmonė. Fizinių nereikia, ten už 40 eurų. Pirksim už 10. Nes va tuos, kur dabar baigia sezonas, jis išauga, tai visai nenešioti. Atidaviau labdarą. Per sunku buvo į Lietuvą viską parvežti. Tai tada atsijungiu.